taškų skirtumas, kurio Lovera laimėjo pirmąjį kėlinį. Patrikas Džonsas prie Kėlikas Bublys. Džonsas suklaidinti su dėsiai. Čia nepavyko suklaidinti dabar Eriko Bublio ir Timoti Bruksas netaiklius metimas. Ir štai muštynės, muštynės aikštelė. Patrikas Džonsas ir Tomas Pačėsas. Na ir dabar atrodo viskas pasibaigs diskvalifikacinėmis su pražangomis. Patrikas Džonsas, taip atrodo jis. Ir Tomas Pačėsas jau bus laisvi šiandien nuo krepšinio, bent jau taip turėtų būti, kadangi tai jau buvo tikras incidentas, tik jau sakant, tikros muštynės. Kelias sekundės talžė vienas kitą Patrikas Džonsas ir Tomas Pačėsas ir štai kaip netikėtai pratrūko emocijos aikštelė, na matyt, jos šis konfliktas brendo jau senai. Tik matyt, ne visą laiką tą pastebėdavo ir teisėjai. Ir štai dabar teisėjai iš rungtynių arbitrai, Aleksas Zakis ir Vidmantas Miknevičius, nusprendžia, ką gi daryti.